Girdi? Tinklelis. Tinklelis. Ūselis. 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 Jo. Lietuva. Lietuva. Geltona. Maikutė. Geltona. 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 Šiauliai. Šiauliai. Naktis. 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 Keltis. Naktis. Naktis. Tantis. N, n, n. Naktis. Kieta varyk. Vaitkus. Vaitkus. Siena. Siena. Jo. Stogas. Stogas. Jo. Arena. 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 Kiek čia 9? Jau man galvo biškį girdėjau, nes mažiai kad pažiūrėjau. Koks buvo tas žodis? Naktis. Naktis. Nu. Tikėjausi, kad bus blogiau, iš tikrųjų. Nebuvo labai daug optimizmų. Gal gali pasidalinti šio video Facebook'e?